Labas, šito video noriu kreiptis į visus abiturientus arba esamus studentus arba dar tik tai būsimus studentus. Iš tikrųjų gaunu labai daug klausimų. Vadimai, ką man daryti, kur man mokytis, mokytis man iš vis ar ne, jeigu man nepatinka tai, ką man siūlo tėvai arba pažįstami arba dabartinė aplinka, trendai ir taip toliau. Taigi nusprendžiu padaryti štai tokį video būtent jums. Taigi top 3 patarimai nuo 30-mečio būsimiems arba esamiems studentams. Numeris 1. Nesimokykit, jeigu jūs to nenorit. Jeigu jūs įsivaizduojat tas dienas, tas mokslo dienas kaip pragarą, kai jūs einat ir mokotės būtent to, kas jums nepatinka, tiesiog to nedarykit. Patikėkit manim, jūs tiesiog sugaišite laiko ir viskas. Ir nesvarbu, ką jums sako tėvai, nesvarbu, ką jums sako aplinka, nesvarbu, ką jums sako kiti vyresnieji arba jūsų bendramžiai. Jeigu jūs nenorite mokytis būtent štai šito dalyko, tiesiog jo nesimokykit. Jeigu mes kalbam apie mokamus mokslus, įsivaizduokit, jūs per metus sumokat 2, 3, 4 ar daugiau tūkstančius eurų ir jūs mokotės to, kas jums nepatinka. Jūs galite ir tapsite tais, kuo nenorite tapti. Aš pažįstu begalę sėkmingų žmonių. Jie visi yra baigę aukštą išsilavinimą, bet jie beveik niekas iš jų nedirba pagal tą išsilavinimą, pagal tą specialybę, kurie jie įgyjo būtent mokslo dėka. Aš pažįstu teisininkus, aš pažįstu daktarus, aš pažįstu vadovus, vadybininkus, finansistus, ekonomistus, politologus, nesvarbu kas, bet jie nedirba savo darbą pagal specialybę. Jiems tai tiesiog nepatinka. Ir kada aš jiems užduodu klausimą, ar tu nesigaili, kad tu mokėsi, jie sako, pačių mokslo aš nesigailiu, aš tiesiog gailiuosi turbūt to, kad nepasirinkau tinkamų mokslo. Jeigu jūs mokotės arba įstojat mokytis mokamai ir jums nepatinka jūsų profesija būsima, nedarykite to. Visiškai kita kalba eina, jeigu jūs įstojat nemokamai. Tai pasižiūrėję, pabandę pirmą ketvirtį, pirmą pusmetį, pirmus metus. Jeigu žiūrit, kad tai yra tiesiog ne jūsų, galbūt nereikia mesti mokslo, bet galbūt reikėtų tiesiog pereiti į kitą fakultetą ir mokytis to, kas jums patinka. Antras patarimas. Neklausykite tėvų, gyvenkite savo gyvenimą. Iš tikrųjų, kiekvienas tėvas nori padaryti kažkokią tą įtaką savo vaikui. Be abejo, jūsų tėvai nori, kad jūs gyventumėt kuo geriau, kad jūs taptumėt laimingesniais, uždirbtumėt daugiau pinigų ir kad jūsų ateitis būtų nuspėjama ir ji būtų gera ir šviesi. Bet gyvenkite savo gyvenimą. Karta, kuri skiria mūsų tėvais, yra tiesiog didžiulis laiko tarpas. 20 ir daugiau metų tai yra tiesiog labai labai daug. Ir manęs tėvai nevertė mokytis žudbūt to arba ano dalyko, tapti tuo arba kitu žmogumi. Jie tiesiog sakė, Vadimai, reikia mokytis. Aš irgi nesigiliu to, kad aš mokiausi, bet savo žinių aš niekur nepritaikiau. Taip, tai buvo neblogi metai man. Bet ką aš daryčiau kitaip, tai jeigu aš ir įstočiau mokytis, tai mokyčiau su tai, kas man patinka ir bandyčiau gauti kuo daugiau kontaktų iš savo kursiokų, iš savo grupiokų, iš viso savo fakulteto, iš visos tos mokslo įstaigos. Bet jeigu jūs tiesiog nenori dabar mokytis, o tėvai sako, kad būtina tą daryti, nes kitaip jūs šluosit gatves, kaip man sakė, ar darysite kažkokį tai prastai apmokamą darbą, neklausykite jų. Jeigu jūs norite atrasti save, važiuokit ir atraskit save. Jeigu negalite to padaryti Lietuvoje, jums atviras visas pasaulis. Mes gyvenam Europos Sąjungoje, Lietuva yra nuostabi šalis, bet jeigu jūs norite pasisemti kitokios patirties, kitokio mentalo žmonės sutikti ir iš jų kažko pasimokyti ir tiesiog paklaidžiat po savo vidų, važiuokite į užsienį. Padirbėkite tenais pusmetį, galbūt metus, galbūt jums užteks ir 2-3 mėnesių, kad jūs suprastumėt, kuo jūs norite tapti. Važiuokite į Angliją, važiuokite į Norvegiją, važiuokite į JAV, važiuokite į Aziją, į Australiją, nesvarbu. Draugai, jums visas pasaulis yra atviras. Ieškokite savęs. Nesimokykit vien dėl to, kad to reikia daryti. Pradėkite mokytis tada, kada suprasit, kad jūs norite tapti, pavyzdžiui, daktaru, tam reikalingas diplomas. Jūs norite padėti žmonėms teisiniais klausimais. Jums reikalingas diplomas. Bet jeigu jūs, pavyzdžiui, norite programuoti, kurti aplikacijas, kažką kurti, kažkokias tai programas, softą, sistemų administratorių tapti. Nu tai faktas, kad vadyba jums neprieko, kad medicina jums neprieko, kad visos tos profesijos, kurios yra dabar populiarios, galbūt tiesiog yra skirtos ne jums ir viskas. Suraskit ir supraskit, ko jūs norit, ir tai tik tada supratę, kad jums trūksta žinių, tik tai tada pradėkite mokytis. Nu ir trečias patarimas jums. Nenuvertinkite savęs. Negalvokite, kad jūs
be šito popiergalio arba be diplomo, be aukšto išsilavinimo diplomo, kad jūs esat niekas. Tai yra visiškai netiesa. Aš pažįstu nemažai žmonių, kurie nebaigia aukšto išsilavinimo, kai kurie netgi nebaigia mokyklos ir jie yra sėkmingi žmonės. Ir aš dabar netgi nekalbėsiu apie tuos sėkmingus pavyzdžius iš vakarų pasaulio. Tas pats Bransonas, tas pats Kventinas Tarantino, jis neturėjo tam tikro išsilavinimo kinematografo pasaulyje. O dabar vienas iš gerbiamiausių visų laikų režisierių. Thomas Edisonas ir visi kiti. Aš net neminėsiu jų. Tiesiog savo rate tikrai turi žmonės, kurie neturi aukšto išsilavinimo diplomo. Kaip ir minėjau, kai kurie iš jų netgi nebaigė mokyklos arba vos tą mokyklą baigė. Suprantat, visa esmė gyvenimo tapti laimingu ir būti laimingu žmogumi. Ir tai visiškai nieko bendro neturi su pinigais, su tam tikra suma, su išsilavinimu, su tam tikru diplomu, su šeima, didžiulė, maža šeima, su automobiliu, su garažu, su gyvenamąja vieta. Laimė nuo to nepriklauso. Laimė priklauso nuo jūsų pačių, nuo jūsų mąstymo. Ir jeigu jūs esat dabar laimingas darant tai, ką jūs dabar darot, tai jūs žinokit, jau laimėjote šiame gyvenime. Galvokit ir apie ateitį. Negalvokit, kad taip, kaip yra dabar, tęsias ir 5, ir 10, ir 20, ir 30 metų. Galvokite ir apie ateitį. Bet gyvenkite dabartimi. Būkite dabar laimingais. Nes iš tikrųjų man dabar 30 metų ir aš tik dabar atsibudau ir galvoju, wow, man jau 30. Man jau 30. O aš tik dabar pradedu gyventi taip, kaip aš norėjau gyventi, būdamas 20. Jeigu aš dabar daryčiau kažką kitaip, tai aš nesimokyčiau to, ko aš nenorėjau mokytis. Aš dabar dar daugiau gaučiau naudingų kontaktų ir palaikyčiau žmogiškai ryšį. Jeigu jūs Lietuvoje norėsit kažką nuveikti gero, pastatyti savo karjerą, galbūt kažkas norėtumėt padaryti savo verslą, didį ar mažą, nesvarbu. Kontaktai yra labai labai svarbus Lietuvoje. Taip kad būkite gerais žmonėmis, palaikykit gerą kontaktą, susipažinkite su kuo daugiau žmonių ir būkite laimingais. Nes laimė tai yra vienintelis stimulas gyventi ir kažką šiame pasaulyje nuveikti. Žmonės labai smarkiai klysta tada, kai galvoja, kad būdami nelaimingais, jie gali padaryti laimingais kitus. Ne, to neįmanoma padaryti. Ir jeigu mes kalbam apie tai, kad suburti šeimą be abejo yra labai svarbu, be abejo, pasirūpinti savo tėvais, be abejo, bet mes norim padaryti tiek savo būsimą šeimą arba esamą laimingais. Mes norime savo tėvus padaryti laimingais, savo draugus, savo pažįstamus, savo bendruomenę, savo visą bendravimo ratą padaryti laimingais žmonėmis. Bet jeigu mes esam patys nelaimingi, mes to padaryti niekaip negalėsim. Draugai, būkite laimingais, siekite tos laimės, nekenkite kitiems ir viskas jums pavyks. Jokių būdų nenuvertinkite savęs. Jeigu jums patiko šitas video, man bus iš tikrųjų labai malonu, jeigu jūs komentaruose parašysite apie savo planus, ką jūs planuojate toliau gyvenime veikti ir jeigu jūs pasidalintumėte šiuo video su savo bendramžiais, su savo draugais, su savo kolegom, man būtų iš tikrųjų labai labai smagu. Su jumis buvo Vadimas Zizas, dėkoju, kad žiūrėjote, po galais. Būkite laimingais.